niekada nebalsavau, niekada tais politikais labai nepasitikėjau, bet kai pamačiau, kas dabar dedasi Ukrainoje, išsigandau, kad tas pats nepasikartotų ir Lietuvoje. Todėl nusprendžiau eiti ir balsuoti gegužės 25 dieną į Europarlamento rinkimus už Tėvynės sąjungą Lietuvos krikščionis demokratus, kurie pasisako už stiprią ir vieningą Europą. Kviečiu ir jūs balsuoti už šią partiją.